kartą su Mantu randamės Šveicarijai. Atskridom apžiūrėti vieną daiktą. Gerą daiktą. Tikiuosi, kad gerą daiktą. Dabar važiuojam nuo oro uosto 40 minučių kelio, tai pažiūrėsim, pabandysim pafilmuoti, ką mes ten žiūrim. O šiaip Šveicarija nesužavėjo nei savo oro, nei savo oro uosto. Labai viskas painu. Oras tai airiškas, sakyčiau. Ir šiaip panašu viskas kaip Airijai. Ką norit pridurti, kolega? Airija. Tai va, lekiam, pažiūrėsim, kažką varom pažiūrėti. Užuodį tėvynės kvapą. Ai, nu. Tai va, važiuodami sustojom pavalgyti. Tai čia biškiai iš kitos operos brangu. Sakėm, daugiau šiandien čia nevalgysim. Nes dviem standartiniai šniceliukai 90 pinigų. Tai va, dabar jau žiūrim. Sakai? Ai, nu gal ir jo. Žiūrim daiktą, kurio atvažiavom. Žiūrim, padangos kaip ir naujos. Tai yra tokių biški niuansėlių, bet daiktas nenaujas. Tai atvažiuos ir leis mus į vidų. Rudyzas biški papuolęs. Kas? Rūdžius pagavęs. Nedaug. Koks pirmas įspūdis, kolega? Reikia vidų žiūrėti. Iš nuotraukų gražiau gal atrodė. Nes nuotraukose balčiau atrodė, dabar nulyta, nubėgu samanas. Maybe that's what it says over there. Oh, yeah. Maximale Traglas. That's with cable, not with the remote. What I like about the cable is the cable always. Daug dėžučių visokių. Ir problema. Zapaskim kvepia. Jo, apžiūrėjom priekabą ir panašu, kad įgyvendins šitas projektas. Žiauriai šiaip daug vietos po apačią. Užakino nuo pusė atidaryta. Tai šitas pilnai kiaurai yra į aną pusę. Tada čia yra vieta kiaurai į aną pusę. Čia yra tokia dėžė, kurią galima iš abiejų pusių ištraukti su skyriais. Čia yra kompresorius, bet sakė, jie niekada nenaudojo, tai nežino ar veikia, nes visada turėdavo orą trasai. Labai gera kokybė, kad ir nenauja priekaba, bet kokybė. Oho. Čia dar toks per visą aukštą. Šitie pagaliai kišasi čia viršui ir pasidaro laiptai. Nu tai va, kol kas tiek turbūt, kai grįž kada nors, bandysim pasistatyti ir galėsim daugiau parodyti, kaip ta palapinė atrodo. Nes palapinė tai pasistato ilgesnė negu priekaba, dar uždengia visą kabiną. Tai gaunasi, kaip skaičiavom, palei 138 kvadratus. Tai čia kai namas visas. Smagus projektas, ne tai kad smagus, įpareigojantis gal labiau. Tai panašu, kad turėsim šitą daiktą. Tik reikės sugalvoti kokį tais dizainiuką jam. Spalvos gal nekeist, nes per daug brangu, bet kažką uždėti ant šaniuko, manau, visai būtų pravartu. Jo. Labas rytas visiems. Sveikinamės 2026 metais balandžio 1 dieną. Ir šiandieną turime dieną, kur važiuojam į Modžiūnus ir treniruosimės pasistatyti savo namus. Taip pat aprodysime jums, kaip planuojame gyventi šiemet Driftmasterių sezone priekaboj. Ir taip pat aprodysim jums naują mūsų vilkiką Maną iš Adampolio, kuriame irgi gyvensime ir kuris tampys visą sąstatą po visą Europą. Taip kad prie to pačio dar turime
2 driverius iš komandos, kurie pasitreniruos biškį pasivažinėt. Tai šiandien tokią dieną treniruočių, pasidarom trumpas tokias treniruotės, kad nebūtų patiem iššūkių varžybose statant palapinės ir visa kita. Tai nes reikia patikrinti, ar veikia oras, ar veikia elektra, nes turime kojos išvedžiotą elektrą, orą, tai norim pasitikrinti ir būti 100% pasiruošę. Šiemet aš važiuoju už RTW komandą, turbūt kaip ir matėt jau Omane. Ir toje komandoje turime dar keletą vairuotojų. Tai Emilį Valeika, Rapolą Čirbą ir Vaidą Šipailą. Šiandieną turime 2 mašinas paruoštas, tai yra Rapolo ir Vaido, ir jas kraunamės į priekabą, pasibandom kaip viskas telpa ir keliaujam į Modžiūnus, taip kad šitie 2 vairuotojai taip pat pavažinės ir pasitreniruos. Project X misija neįmanoma. Grįžo antras Met Čirba, kuriam dar turime 27 dienas surinkti. Bandysim tą įveikti, bet kaip gausit, gyvenimas parodys. O kodėl reikia surinkti? Kodėl reikia surinkti? Todėl, kad pirma mašina dar vis jūroje plaukia aplink Afriką. Gal išspės, gal ir ne, bet yra didelė tikimybė, kad nespės. Tai vat, norim apsidrausti ir turėti antrą automobilį, bet greičiausiai, jeigu šitą spėsim paleisti, tai su šito ir važiuosim nepriklausomai ir pirmasis iš Omano grįžti. Žiūrėk, mantelį, masterio naujienos, nauja klasė bus. Aha, jo, Priekio balandžio pirmos, ne? Kai giras reikia nešiot, Pratinkis. lengvesnių ratų nesugebėjo. Paiso. Važiavom pasivažinėti, pasitreniruoti Su kuo? mašinom naujom, naujai apklijuotom ir komandiniu nauju, nauja komanda, nauji tikslai ir turbūt galbūt bus ir nauji rezultatai, bet tam reikia įdėti ir treniruočių. Žiūrim kaip ožiai naujus vartus. Normaliai. Per visą pūrą tą paukštį. Na, sporkiai. Lego detalės. Niekas nesisirinko. Bus didelis Lego. Kaip sakai, kiek truks? Kokias 2 valandas. Tai laimėjau arteriją prie Zavalado čia važiuodamas. Dabar surinkom šiokį tokį kompaktą. Vaisfabas, Tylai. Bandysim testuoti, žiūrėsim, kaip čia šiandien seksis. Ir bandysim ruoštis ateinančiom varžybom Klaipėdoj. Strytė? Taip, Visą strytą važiuos. visą jo 6 etapus visus. Bet jau važiavai su ją? Ne, pirmas kartas dabar bus. Tai pasibandysim, kaip čia kas veikia, kaip čia kas važiuoja, bet manau, kad viskas čia bus ok. O, Šitą čiūju čia.
reikės kažkaip viskas Nes teoriškai dargi Ai, tai, palapiniai važiuoja. tai čia, kur įvažiuoja mašina, tai čia nėra, o kur nevažiuoja, tai yra. Tai mums va čia reikia nuspręsti. Mes planavom, kad va nuo čia, grubiai, ne, iki čia yra chill zona, o čia yra mašinų zona. Tai va, girdi, kaip susirinksim, va. Bet dabar jau galima numeruoti. Tai dabar dar negalime pastatyti. Nu, iš to jau gali? Nu, dar matysim, žinai, kur reikia razečių, lempų, dar kažką. Gerai, nemoku kišti, suprašau. Viskas, viršui daugiau nėra ką daryti. Čia aš kaip suprantu, yra safety first, ten nebuvo. Linksma. Nuostabu. Gali, karočiui, vėliavas pasidaryti, ten viršui pūkį įsistatai ir užsakai stovai du. Eik tu. Čia šitie du. Galima geriau panaudoti. Reikia čia per vidurį. Jo. Tai vadinasi laiptai be turėkų ir be atramų. Pašokinėt man tai. Būk drąsiausias. Kas užrakino? Gerai čia? Gerai, o ką jis daro? Na, tiesiog nebesimėtų. Tai galima į tai ir palikti ir važiuoti. Nu, čia tas uždėjau, tai taip. Gerai, gerai, nejudink. O jisai atsivers, nesilaiko atvert? Jo, laikas, amortikas yra. Įsijungia? Jeigu paspausi, įjungs. Greičiausiai. Veikia? Ai, va, jo. Radom dar vieną sieną, kuri uždengia šitą kampą. Ką praleidom? Nieko. Praleidom šitą koją. Ai, nu jo, šitą koją. Nu, bet aš nekandidatuoju, jei uždėt, nes dėl ūkio. Nekiš pirštų, čia kai vėjas pakelia tentą, prispaudžia, jau prispaudėm. O gerai, klausimas. Ne per trumpa siena? Ten tai apačia biškį paleidžiu. Gali būt, kad taip. Apačia tokia. Daug nežinomybių. Nu, tikėkimės, kad valandų simuliatoriai atspindės ir realybėj. O po to, kaip galvoji, ir labai jausi skirtumas nuo simuliatoriaus čia ar... Aš manau, kad daugiau jausmų negu simuliatoriai, tai turėtų būti iš esmės lengviau, bent jau aš to, ką esu girdėjęs. Nu, sužinosim, to ir pabandysim. Tiesiog bandom laiką išnaudot, palapinę kaip ir plius minus į pusėtą, dabar dasibaigė kolektyvo šonus surinkti. Matysim, ko trūksta, ko netrūksta, ko dar reikia, tai keletas detalių reikia dar pasigaminti, bet čia principė viskas labai neblogai. Einam pasižiūrėti, kaip po žiemos, ar nepamiršo, kaip važiuoti ar ne kolektyvas. Gavosi pasistatyti palapinę, dar matom keletą niuansų, kur reikėtų pasitobulinti, bet šiaip viskas pakankamai gerai gavosi. Kolektyvas tuo tarpu lėkioja ir treniruojasi, o mes galime turbūt padaryti šiokį tokį turą, ką mes čia nupirkome ir ką šiemet turėsime varžybose ir su kuo keliaus technika į varžybas. Užeinam, čia va turim palapinę. 140 kvadratų netgi. Turim apšvietimą, turim tada, ką čia dar turim? Turim orą, turim rozetės. Na tai va, ten oras ir rozetės. Jos yra, man atrodo, ant visų 4 kolonų, jeigu aš neklystu. Arba ant 3. Tai lempų šiek tiek turim perdegusi, bet džiugu, kad mūsų partneris yra Akto LED. Ir
lempas reikės pasikeisti ledinės, tai tą ir padarysime po šitų pasivažinėjimų. Tai va, gerai, kad pasistatė, matom, kas perdegė, matom galbūt ko trūksta, susižiūrėjom, kur kokios kojos, nes tikrai yra reikalų pastatyti, kai niekada nesam būtent tokios statę. Ir dabar susinumeravom kojas, kad būtų aiškiau, kas irgi didina palapinę ir šiaip tikrai džiugina, kad užsidengia vilkikas ir per vilkiką irgi pasididina palapinę. Tai gaunasi ne tik tai turim fūros priekabą kaip palapinę, bet tuo pačiu ir vilkiką. Ten pas mus viršui pasijungia elektra ir oras. Čia apačioj turim dėžės, viena dėžė realiai tuščia, kita turim ant begelių važinėjimą stalčių, taip galima pasakyti. Ten gale stalčius, spintelė stalčius yra su akumuliatoriais ir visa lifto hidraulika. Taip pat turim didelį stalčių po, nežinau kaip pavadinti, svetainė ir miegamojų, taip turbūt, kur nežinom irgi dar ką krausim, turbūt zipą, galbūt grindis, dar spręsimės. Kai reikės iki galo susikraut fūrą, aišku, pradžioje reikia turėti ką krauti, nes viskas kol kas dar jūroj, bet panašu, kad turime dar vieną partnerį, kuris mums padės su įrankiais ir turbūt kitame epizode pašnekėsim apie juos. Tai va, galim, nežinau, užeiti į vidų. Čia turim laiptai. Čia turbūt reikės turėklą kokį padaryti, kad medija neiškristų filmuojant. Žinant mano praeitį. Žinant jo praeitį. Tai va. Šiaip nenukris. Šiaip norėtume čia biškį persidaryti, bet šiai dienai vizija yra, bet mes niekada nebandėm gyventi fūroje, ruoštis valgyti čia ir viską, būti čia ir viską daryti čia. Tai nusprendėm šiemet palikti taip, kaip yra, plus, kad laiko neturime. Tai galiu papasakoti, ką mes čia turim. Turim kondicionierių, kuris turėtų šildyti ir šaldyti. Sakė buvęs šeimininkas, kad veikia ir gerai. Čia turim daug lempučių, kurias irgi turbūt reikės pasikeisti. Čia turime šiokią tokią virtuvėlę, kriauklę, veidrodį dantim išsivalyti ir veidui nusiplauti. Čia turim spintelės, kol kas jos tuščios, bet čia turėtų atsirasti šildytuvas, turėtų atsirasti elektrinė viryklė, turėtų atsirasti indai, kavos aparatas ir panašiai, bet dar nieko nekrovėm. Čia turim tokį valgomąjį, sėdimąjį poilsio kampelį. Po apačią turim nemažai irgi dėžių susikrauti viskam. Tai manau, kad negendantis produktai susikraus čia iš Lietuvos, nes fūra negrįž 3 varžybas, tai turime visko pasirūpinti. Čia turime dušą. Prieš tai pas savininkus. Visi gyvi? Jo, visi gyvi, bet spintelė apgriuvo, nes visi stalčiai atsidarė, bet čia įprasta. Kaip sako, didesnė komanda, daugiau žmonių, didesnis, biški, negražiai vardinus, kolchozas, bet reikia apsidirbti, apsiprasti ir, manau, įsivažiuosim. Tai šiandien diena irgi yra apie tai, nes visi esam surinkti ir jinai yra apie tai. Tai va, čia turim dušą, galbūt čia dar atsiras biotualetas, būtent šiemet. Reikalams naktį prispyrus, kad nereiktų toli keliauti iki tualeto. Tai va, prieš tai savininkas buvo dušas išardytas ir buvo čia padaryta medinė lentyna. Tiesiog daug lentynų ir naudojo kaip lentynas. Faktas, kad lentynų irgi reikia, bet manau, kad mes pasiliksim dušą ekstra atveju ir vandeniu ir kažkam. Tai čia irgi, kadangi buvęs savininkas nenaudojo visiškai šioj fūroj vandens, tai mes čia ir oro nenaudoja, nors yra kompresorius, tai čia prieš keletą dienų tikrinamės visas sistemas. Tai oras kaip ir veikia, su vandeniu buvo problemų biški, leido ten vieni sujungimai, tai darėmės, plus čia kranas buvo išimtas, tai kai paleidom vandenį, galvojom, bent jau yra užkimšta, bet pasirodo neužkimšta, tai čia biški potvinis buvo, bet susitvarkėm, išsivalėm. Tai va, ką einam toliau, čia turim tokias biški senobinės užuolaidas, gal jas pasikeisim, arba dar kol kas šiemet pasiliksim. Ir turim, čia irgi viskas dar procese. Turim 4 lovas, tai 2 čia. Čia po apačia yra boileris, vandens bakas, čia po apačia yra daiktams susidėti, bet kaip ir sakau, viskas procese, viskas bandom įsirenginėti ir spėti per 3 savaitės pasiruošti, nes reikia ir čiužinius pasikeisti, reikia čia va tokius biški dalykėlius apsitvarkyti, bet principe viskas kaip ir neblogai. Čia yra krovinių zona,
Čia yra aliuminiai trapai, jų pačių pagaminti buvusių savininkų dėl to, kad patogiai susikrauti daiktus, atsarginės dalis antram aukšte. Bet mes šiai dienai darysime taip, kad turbūt čia pasistatys dar 3 arba 4 lovos kampuose, atvesime elektrą, rozetės ir pasikeisim apšvietimą, kad būtų būtent šitai zonai. Čia turim tos dalykėlius, ant kurių stovės lova. Čia aišku reikia dar biškį paklijuoti, palyginti grindis, nes automobilis čia nebus. Čia turėtų atsirasti užuolaida, kad atskirti biškį viską nuo gyvenamos erdvės šiemet. Ten turbūt buvo pas buvusius savininkus padarytas padangų laikiklis ar dėtuvė kažkokia, tai jos neliks. Čia turime guminukus, kur susideda visos palapinės kojos. Tai va, čia turim rampą, kuri atsiverčia, kad įeiti ir galvos nedaužyti. Ir ką? Čia vienas automobilis bus, čia apačioje antras automobilis bus. Turime dar vieną šaldytuvą, kurį paliko. Sakė, čia mechanikam arba inžinieriam kitaip šaldytuvėlis slaptiem reikalam. Tai taip jį ir paliksim, ten nedidukas, tai, bet tegul jisai būna. Tai vat, ką toliau turim rozečių, turim elektrą, viršuje apšvietimas, bet irgi jį reikės pasikeisti, nes kamermenui mirguliuoja. Tai vat, susidėsim ledinį, nežinau, liftas yra, pasikeliam, prisirišam, pasibandėm 2 mašinas, viskas telpa, viskas gerai. Palapinė čia susideda ir šitos kryžiukus. Tai vat, yra dar 2 stulpai, ant kurių ant fūros viršaus stogo išsikelia vėliavos. Tai va, tai pirmas varžybas važiuosim čia turbūt full, nes reikia 3 varžybom kūro, reikia maksimaliai padangų kiek telps, bet nežinau kiek telps, čia matysim pagal situaciją. Reikia grindų 140 kvadratų, turime 60 iš pernai, tai reikia dasipirkti grindų ir viską gražiai susidėti. Reikia pasidaryti padangom vežimėlius, stilažus, įrankius, spintelės, netgi 2, tai vat, tikrai ta vieta užsipildys, kaip ir atrodo, galbūt jos ir nemažai, nes automobilis, man atrodo, iki va štai čia, tai grubiai pusė priekabos lieka laisvos, bet kadangi važiuosim su 2 automobiliais, tai tikrai užsipildys. Tai vat, ką turim dar, turim naują sunkvežimį. Tai yra man. Bum atsidaro, užvažiuoja, bum pasikelia, aš įvažiuoja ir viso. Man PGX D30. Realiai visiškai naujas vilkikas, kurį mums parūpino Adampolis Group. Tai labai džiaugiamės, turėdami tokią galimybę naudotis naujų vilkikų. Dabar šiek tiek jisai purvinas, nes čia buvo laipėjimo per visas pusės, nes pas mus prie garažo, kai pasistato pro šitas duris neišeina išlipti, tai reikia lipti kiaurai. Šiai minutiai čia mano darbo vieta šiai dienai. Tai va, bet turim dar vieną žmogų, kuris rūpinsis šitą darbo vietą. Manau, kad turime vieną pilnesnių turbūt vilkikų. Nežinau iš tikrųjų, kaip jie eina standartiškai, bet turim veidrodžius, turim linijų sekimus, atstumų daviklius, autopilotus, USB, magus, čia šaldytuvą turim, kur viduje galima produktus laikytis ir važiuojant atsidaryti ir galima valgyti. Čia turim gero daiktadėžių, turim šiukšliadėžę, bet manau, kad plius minus pas visus eina panašiai, bet galbūt ne taip patogiai. Tai va, čia turim vieną lovą, čia turim antrą lovą. Bet greičiausiai čia liks vieta gyvenimo to, kas keravos šitą daiktą. Tai va, nenaudosim antros lovos, tegul jinai taip ir lieka, nors mūsų iš tikrųjų šiemet nemažai gaunasi komandai. Turbūt apie 8-9 žmonės, kurie keliaus kartu, tai irgi tikrai yra nemažas iššūkis. Tai va, aš pastarąsias keletą dienų važinėjau su šito daiktu. Tai vakar keliavau į technikinę, antrą kartą dėl tam tikrų priežasčių, nes kažkas sugebėjo ne taip priekabos svorius įvesti ir norėjo rimtesnių stabdžių. Tai va, kartais pas mus būna taip su technikinė, tai ačiū irgi Adampoliui, kad padėjo, sutvarkė priekabos antros ašies stabdžius. Realiai turim dabar visiškai antros ašies naujus stabdžius, tiek kaladėlės, tiek būgnus. Tai va, ką čia mes dar turim? Turim baimės rankeną, jeigu labai jau baisus laikytis galima. Tai va, bet šiaip nežinau,
nedaug tekę važinėtis šiaip iš tikrųjų. Dabar tik tai pasidariau vairuotojo kortelę, tai vat į technikinį, į regitrą, į Modžiūnus atvažiavau. Čia jau tokios užuolaidėlės, man visai patiko. Čia užuolaidos yra, tai šį kartą turbūt tiek apie šitą sunkvežimį. Sekančių video galėsim pakalbėti labiau apie jo techninius parametrus. Palapinę išbandėm. O, va čia va neįkišta, matai, čia turi įkištis tą juostą. Taip. Nu jau pavėluotai pamatėt. Pavėluotai pamatėt. Tai va, tai apsižiūrėjom palapinę, viskas kaip ir gerai. Čia, man atrodo, irgi atsiseka, kad vairuotojas galėtų įlipti, nes čia yra palapinė. Tai va, tai kaip ir šiandien planas įvykdytas. Palapinė pastatyta, matom trūkumus, matom privalumus. Ir dar turim 27 dienas išpildyti tą, ką pusiau pasakojau. Tai grindys, arbatiniai, lovos, šaldytuvai, kaitlentės, mašiną dar nes neturim. Tai va, aišku, yra ta maža tikimybė, kad automobilis spės grįžti, bet labai jinai maža, nes teoriškai pagal šios dienos grafika rodo, kad jisai grįž 27 dieną į Klaipėdą. O sunkvežimis turi 27 dieną pajudėti iš Vilniaus. O grįžus automobiliui vis tiek reikia išmuitinti, reikia, kad konteinerį atvežtų pradžiai pro Klaipėdą, tada į Vilnių. Tai vėl tai išsitęsia į 1-2 dienas. Bet aš nusipirkau čia tą konteinerių sekimo laivų, tai kadangi sekčiau savo konteinerį, kuris randasi, tai mano pirštų pamatavimai žemėlapį. Tai turėtų jisai grįžti 22-23 dienomis, galbūt 24, bet 24 yra penktadienis, ko pasiekoje vis tiek sulauksim 27, nes savaitgalį niekas nedirba. Tai va, bet matysim kaip čia gausis. Šiandien G serija, antra versija grįžo iš dažymo kameros. Antra versija, skubi versija, antra versija, taip įvardinsiu. Bet šiaip viską darome identišką kaip anam automobiliui, dėl to, kad tai pagreitina veiksmų planą ir detalės kaip ir plius minus visas turime, tai šiandien diena tokia, bet faktas, kad jos irgi reikėjo sužinoti, kaip čia tas daiktas susirenka. Tai vat ir ką, grįšim, šiandien jau turbūt 4 valandas turim, tai šiandien grįšim, tai kažkas galbūt liks padirbėti, kažkas galbūt neliks padirbėti prie naujo automobilio, o nuo rytojaus puolam prie darbų. Tai nežinau, jeigu laiko bus, kažką su GoPro pafilmuosiu, parodysim ir jum, nes iš tikrųjų jo biški yra trūkumas, dėl to kartais ir nesigauna padaryti pilnų video apie automobilio surinkimą, nes tuo pačiu dirbti ir filmuoti nesigauna, nes aš einu ir surinkinėti, ir skambučiai, ir derinu detalės, viską darau, ir kolektyvas daug ką daro, tai labai ačiū didelis kolektyvui, tai matysim, kaip čia gausis, bet manau, kad viskas gausis ir mes keliausim į Drift Masterio etapą. Tai va, dar ką nepaminėjau šitam video, antras automobilis. Antras automobilis yra toks vairuotojas Karimas, dabar bijau sumiluoti, Jungtinių Emiratų čempionas tapo šiemet, gal taip tas čempionatas vadinasi, tikrai nepasakysiu. Tai va, tai jo pirmi metai yra Drift Masteriuose. Tai jisai irgi turėtų atskraidinti automobilių už savaitės pusantros. Prie jo irgi faktas mums reikia apeiti, susižiūrėti, pasidomėti, su kuo jisai, apie ką jisai, kaip ten viskas padaryta ir išsinagrinėti, dėl to, kad norint aptarnauti automobilį, tu turi jį pažinoti bent biškį. Tai tas dar laiko suvalgys. Tai va, tai ir pasirūpint bei automobilių atsarginėmis dalimis dar, kurios irgi mūsų keliauja konteineriai. Viską, ką mes pagalvojom, bet krovėme šiandien. Kur tas? Konteinerį. Kur anas? Konteinerį. Tai va, mes šiai dienai taip gyvename. Tai iš tikrųjų sunku, bet kažkaip, manau, išsiversime. Tai va, ir planas, kad abi dvi mašinos išvažiuoja 27 dieną. Blogiausias atvejis variantas tai yra toks, kad sunkvežimis išvažiuoja su Karimo automobiliu vienu, o mes laukiame savo automobilio ir paskutinę dieną startuoja 2 vairuotojai
galbūt aš, galbūt dar kažkas, 2 vairuotojai su mūsų senu Iveku ir senąją priekabą. Ir per parą pusantros atveža automobilį į Italiją. Tai čia yra blogiausias variantas, bet jisai visada išlieka. O dar yra, kaip sakom, čia B variantas, o dar yra C variantas, tai gali tekti nuomotis automobilį. Bet manau, kad mes išsispręsim šitoj situacijai ir viskas bus gerai. Tai va, labai daug priešnekėjau, turbūt gal kam atsibodo, gal kam ne, bet visai galbūt įdomi informacija. Tai va, šiandien tiek turbūt iš mūsų ir einam bandyti susipakuoti atgal visą palapinę ir keliauti rinkti mašinas, nes laikas tik tak. Taip, kad ačiū, kad žiūrėt, ačiū, kad palaikot. Susitiksim gal anksčiau arba pirmajam Driftsmasterių etape. Iki.